Nu, Rugilė, pirmą kartą aš prisimenu, atsistojo su pačiužom čiuošti Kaune, ledo arenoj. Dar kartu buvo ir du jos pusbroliai, kuris vienas iš jų apsiverkė. Aš tikrai nenoriu. Kitam pilvą pradėjo skaudėti iš jaudulio. O Rugilė nučiuožė. Nukrito, atsistojo, toliau nučiuožė. Man iš karto, o, čia yra genai. Aš jau nuo pat mažens, jau turbūt nuo 5 metukų, visur važinėdavau su juo. Jis pats žaisdavo į visas Elektrėnuose vykstančias varžybas su vyrais. Aš būdavau ir esu didžioji jo gerbėja. Rugilė, kai aš žaisdavau, visada būdavo tribūnuose, stebėjo. Jai patiko tas ledo ritulys, jis laiką man mojuodavo. O man, kai tėčiai irgi smagu, norėdavosi parodyti, kad tėtis dar gali įvartį mušti. Dabar tenka man žiūrėti, kaip mano dukra žaidžia ledo ritulį. Džiaugiasi širdis ir kartais net pamiršti, ar tu treneris, ar tu tėtis. Norisi patart, norisi velnių duot. Taip, ką jinai įgyjo, kiek patirties, kiek to, dabar jinai patiria džiaugsmą ant to ledo. Iš jos jau netimsi. Jau dabar ir tik tai galiu patart, galiu padėt, galiu visada būt šalia jos. Prieš 10 metų iš vis mergaičių nežiūrėdavo į tą ledo ritulį. Tėvai net neleisdavo mergaičių, nes neduok dieve neusigaus, neduok dieve susižeis, tik yra vyriškas sportas. Čia dar išlikęs, žinokit, sovietinis stereotipas. Man tenka kiekvieną rugsėjį eiti po mokyklas, darželius. Ir matau, kaip mergaitės kartu taip pat, kaip ir berniukai, kelia rankas, aš tikrai norėčiau ledo ritulį. Bet matau ir iš mokytojų pusės, kad ne, tave tėvai neleis. Ne, tu mergaitė, tu netiksi ledo ritulį. Aš sakau, kodėl? Tegul ateina bando. Tegul ateina visos mergaitės. Aš priimsiu, aš leisiu taip pat. Ateis savaitę, dvi, pabandys pačiu, aš nepatiks. Eisi kitą sporto šaką. Čia yra grubu žaidimas, galbūt. Bet iš tikrųjų, moterų ledo ritulio taisyklės yra visiškai kitokios. Yra saugesnės, be muštynių. Tėtis mano visą laiką būdavo už moterų lygybės, visą laiką skantindavo savo mokyklos mokinius. Po kiekvienos treniruotės surinkdavo ir aiškindavo, kad moteris, mergaitė, berniukas ar vyras yra lygus. Aš paaiškinu, kodėl mergaitės tokios pačios kaip ir berniukas. Todėl, kad ir mano dukra žaidžia. Aš irgi nenoriu, kad jos įžeistų, kad jinai su ašarom išeitų iš treniruotės. Todėl bandau pateikti, kad visa tai, kad moterų ledo ritulys lygiai toks pats kaip ir vyrų. Dabar esu surinkusi moterų komandą Kaune, pačią pirmą. Taip pat dabar aš esu ledo ritulio trenerio, tai yra tėčio savo asistentė. Treniruoju pipiriukus, mažus berniukus, mergaites. Su juo būnu ledo arenoje, su vaikais ant ledo. Ir mūsų ryšys yra, aš jaučiu, kad yra labai stiprus. Mes padedam vienas kitam, patarėme. Jis man patarė, aš jam, kas yra blogai, kaip elgti su vaikais, kaip patarti tam ar anam. Ir manau, tai mūsų vienyje. Ir aš jį žiūriu kaip į didžią asmenybę, kaip pavyzdį man, kaip ugdyti asmenybę.